mano mieloji Kesė, nenorėjau, kad gyventum tokį gyvenimą, bet nuo likimo nepabėgsi. Liaukis, kas darosi? Ei, ar galite? Alo, man nuleido padangą. Kur esi? Netoli, Ąžuolo gatvėje. Ar tau viskas gerai, ar skambinai avarinei tarnybai? Aš moku pasikeisti padangą, mama. Atvykstu. O, gera mintis. Pasiimk savo mašiną. O, palauk, jei nuleido padangą. Tada ateisiu pėsčiomis arba pasigausiu taksi, lyg mokėtum keisti padangas. Aš susitvarkysiu. Tada stovėsiu ten ir žiūrėsiu, kaip dirbi šmikštuolė. Rimtai, susitvarkysiu. Kesė? Mama? Alo? Yes, sir.